šiandien turim iš tikrųjų tikrai gimtadienį, tai mes dėl to ir susirinkome. Praėjo ką tik ir Šiaulių miesto dienos, atgarsų, vėlgi matėte ir viešoje erdvėje yra įvairiausių, bet džiugu yra tai, kad didžioji dalis yra teigiamų, tai aš vėlgi pasikartosiu tai, kad kalbėjau ką jau prieš miesto dienas, kad mes šiek tiek nuėjome iš tikrųjų eksperimento keliu, nes norėjom irgi tam tikrą prasme ir įsivertinom. Kaip žmonės reaguoja į tam tikrą, sakykime, posūkį, šiek tiek pabėgimą nuo susiformavusių tradicinių tokių krypčių. Ir iš tiesų daugelis dalykų, aš manyčiau, pasiteisino, netgi kalbant apie kitų metų šventę, siūlysim, teiksim tos pasiūlymus, kurie kažką išlaikytų tokio, ką mes turėjom šiemet ir būtų tam tikra graži tradicija. Na, mano bent jau yra toksai matymas ir žinoma, nauji vėjai, naujos idėjos, reikės ir sėsti su mūsų kolegom, partneriais, kalbėtis apskritai apie tą tampresnį bendradarbiavimą, krypčių išsigryninimą ir bendros vizijos pamatymą, kur mes galėtume nueiti ir kitaip pozicionuoti, ištraukti Šiaulius iš bendros, sakykime, galbūt netgi miesto švenčių masės, nes vis tiek yra tam tikri su panašėjimai šiandienai su miesto renginiais. Mes iš tikrųjų ėjom ant to, kad pats reprezentacinis filmukas ir pakalbinti žmonės, kurie vienaip ar kitaip ar susiję, ar gyveno. Labai smagu, kad Šiauliuose mes atrandam kūrybingų žmonių, kad nereikia važiuoti arba ten skambinti, rašyti Vilnių, Klaipėdą, Kauną. Tu gali atrasti ir čia žmonių. Ir gerai, kad jūs esat kažkur toli nepabėgate, nes tikrai kartais atrodo, kaip toks miestas ir mes galim visi kartu sukurti tą pridėtinę vertę. Dėl to ir gyveni ir kuri. Jeigu tu gali duoti ir jeigu tu esi reikalingas, tai yra svarbiausia. Mes kartu su kolega Stasys Šliožą, kuris daugelį metų yra praleidę Šiauliuose, o dabar pasirinko Klaipėdą. Tai va, tai kūrėm dviese, kūrėm viską dviese. Daug kas stebisi, kad mes viską dviese ir darom, bet nežinau, mums kol kas tai labai gerai išeina. O Šiaulius norėjom parodyti tokius, kokius mes matom. Galbūt tokius, kokiuose aš užaugau, o jis mokėsi, tai norėjom to nuoširdumo, tos nuotaikos, emocijos, kokie čia žmonės gyvena parodyti, kokie ir netgi kaip apie tos žmonės atsiliepia kiti žmonės iš visos Lietuvos. Tai manau, pagrindinė užduotis mums ir buvo parodyti tą šiltą emociją, kurią gyvena šitas miestas. Rugsėjo 22 diena ir fokusas, į kągi fokusuoju dėmesį. Šalia manęs jauni žmonės, kuriais pasitikiu, kurie yra labai įdomus ir kurie yra mūsų miesto, jeigu tai būtų matematinė lygtis, sprendinys. Dar kartą pakartosiu, du dalykai, kurie veža bent kurį miestą. Tai yra miesto augimas, norint, kad augtų miestas, turi būti jauni žmonės, turi būti šeimos. Tada viskas tvarkosi, ateina verslai ir čia jokios paslapties nepasakiau. Fokusavau ir fokusuosiu dėmesį į jaunimą, sakysiu, kad tai yra mūsų sprendinys. Antras dalykas yra kultūra. Na, visur dalyvausiu, kur yra kultūros dalykai. Mes prarado šitą dalyką, tai ir jaunimui nebebūtų įdomus tas miestas ir mes patys savo nebebūtumėm įdomus. Šiandien miesto gimtadienio proga sveikinu visas jaunas šeimas, kiekvieną jauną žmogų, be jokios abejonės ir vyresnius žmonės. Žinot, jeigu kalbėsime apie jaunimą, jeigu vaikai gims čia, turės ką veikti ir seneliai. Nu, įsivaizduokit, anukas Londone arba dar kur nors kitur. Nu, ir kaip per Skype'ą arba per ką. Daug maloniau kaip šitą, manau, kai galvą glostyti ir nuvesti darželį. Daug įdomiau bendradarbiauti šeimoje, ką ir sakiau, ryšis tarp šeimos narių yra svarbiausias dalykas, koks tik gali būti gyvenime. Mes galim tą dalyką kurti ir susikurti čia, šitame mieste. Dabar aš galiu gyventi Šiauliuose ir bandyti prisidėti prie pačio miesto vystymo. Aišku, dar kol kas idėjų kažkokių keičiančių kardinaliai miestą nepatikiau, bet susipažinau su savivaldybės darbu, susipažinau su visa struktūra, žmonėm. Kodėl renkuosi Šiaulius, nes tik Šiauliuose tiesiog vaikščiodamas gatvėmis galiu šipsuotis. Vien dėl to, kad vaikštau Šiauliuose. Jau čia didelė meilė tam. Ir dabar, kai jau grįžau ir nusistovėjau čia, tai vis daugiau stengiuosi pasinerti į tą miesto gyvenimą, aplankyti įvairias vietas,
ypač kultūrinės. Aš tai asmeniškai myliu Šiaulius ir tikiuosi, kad čia galėsiu praleisti visą savo gyvenimą. Šiauliai yra išlaisvina. Ir kai man reikėjo priimti sprendimą, ar darbuotis Vilniuje, ar grįžti į Šiaulius, tuo pačiu metu turėjau du pasirinkimus. Tiesiog didžiulį įspūdį paliko labai paprastas dalykas. Meras visą mūsų pokalbį kalbėjo, būk savimi, man nereikia žmogaus, kuris man pataikautų, man nereikia žmogaus, kuris sakytų, kad aš visada viską darau gerai ir taip toliau. Man reikia, kad tu būtum savimi. Ir tas dalykas man buvo be galo svarbus, nes aš esu socialinis konservatorius, aš tikiu tradicinė šeima, aš esu katalikas ir niekada to neslėpiu nei savo Facebook'o profilyje, nei niekur kitur. Manau, kad tai didžiulė mąstymo mokykla. Ir kai tu tuo tiki, kai tu turi tikėjimą, viziją, kurią nori sekti, kurią nori eiti, tada pirmas žingsnis, kurį tu stengiasi padaryti, rasti erdvę, kur tu gali ją išreikšti, kur tu gali ją įgyvendinti. Ir aš jaučiuosi, kad dirbdamas šioje komandoje tikrai galiu tą daryti. Jeigu kalbėti apie Šiaulius, na, tie žodžiai, kuriais aš na, ir kalbu, ir ką noriu pasakyti, ir šiuo atveju, kad miestą išgrįninti ir tą identitetą ištraukti ir padaryti tai, kad būtų mėla, na, ne tik tai aplinkiniams, bet ir savo. Tai yra natūralu, nes aš gyvenu mieste, aš atvažiavau į miestą, aš tą miestą pamilau ir kažkokių tai vizijų, svajonių važiuoti kažkur kitur tikrai nėra. Gyveni, kuri miestui, augini miestui ir tą pridėtinę vertę, na, kiek gali iš savęs duoti, tai tas yra. Ir aš tikiuosi, kad ir mano sūnus pasiliks.